Well, it's very good to be here this evening. Gera būti čia kartu su jumis. I've just come in from Warsaw this afternoon on a flight. Šią popietę aš atskridau iš Varšuvos. And where I was speaking at the World Congress of Families, number 4, at the Palace of Science and Culture in central Warsaw. Kur aš kalbėjau 4. pasaulinėme kongrese Apginkime šeimą. And I can say it was a very, very encouraging conference. Tai iš tiesų konferencija, kuri suteikė labai daug drąsos. There were over 3,000 leaders, pro-family leaders from around the world. Ir ten buvo apie 3,000 vadovų arba lyderių, kurie kovoja už šeimą. And they showed a tremendous desire for unity and standing for the family around the world. Ir jie parodė begalinį norą jungtis ir kovoti už sveiką šeimą visame pasaulyje. And I'll speak a little bit more about the conference in a minute, but I want to explain why I'm here in Lithuania. Po minutėlės aš pakalbėsiu plačiau apie tą konferenciją, bet pirmiausia, aš noriu Jums pasakyti, kodėl aš atvykau čia. And I will say that I'm here because I'm very concerned about the threats to family and traditional family values that have arisen because of the homosexual political movement. Aš atvykau čia, nes matau, kaip šeimai iškilo begalinė grėsmė dėl homoseksualizmo plėtros visame pasaulyje. This has been an area of study for me for more than 18 years. Aš šią temą analizavau daugiau negu 18 metų. I've written several books about the homosexual movement and its goals. Esu parašęs keletą knygų apie homoseksualistų judėjimą ir jų tikslus. My first book is a history book called The Pink Swastika: Homosexuality in the Nazi Party. Ir mano pirmoji knyga yra rožinė svastika apie nacius homoseksualistus. Tai yra istorinė knyga. And so this has been an area of interest and concern for me for a very long time. Ir tai mano širdyje gimė begalinis rūpestis to klausimu jau seniai. But over the past several years, I've seen that the threat has begun to grow more and more severe, and it has begun to affect many other countries, not just the United States, where I'm from. Bet per keletą pastarųjų metų aš pamačiau, kaip grėsmė pradėjo tiesiog akiplėšiškai plisti ne tik mano šalyje, Jungtinėse valstijose, bet ir visame pasaulyje. And I began to see that the homosexual movement, which really began in the U.S., is being promoted in other countries by gay activists from the United States and the European Union. Ir aš pamačiau, kad homoseksualizmas, kuris kilo ir pradėjo plisti iš Jungtinių valstijų, tiesiog pradėjo įsišaknyti ir kitose valstybėse, Europos valstybėse, į kurias atvyksta aktyvistai, homoseksualistų aktyvistai iš Jungtinių valstijų ir apmoko čia esančius jiems prijaučiančius žmonės. And for the last several years, I've been receiving an increasing number of requests for help from people in many different countries. Ir per pastarosius metus aš gaunu nepaprastai daug prašymų iš įvairių šalių, kad aš atvykščiau ir suteikčiau pagalbą šio klausimu. And that most people, when they're confronted with this movement, they really don't know what to do. Nes dauguma žmonių, kai šitas pasireiškia judėjimas, nežino, ką daryti, jie yra pasimetę. And they don't understand what's happening in their country and why it's changing so fast. Ir jie nesupranta, kas vyksta jų šalyje ir nesupranta, kodėl šitie įvykiai įgauna pagreitį. And even countries that have very strong family traditions, such as the country of Brazil. Net kitose šalyse, tokioje kaip Brazilijoje, kur šeima turi nepaprastai gilias tradicinės šaknis, are being transformed
into pro-homosexual societies in just a very few years. Per keletą metų tos tradicinės šeimos išsigimsta ir jos pradeda remti homoseksualistų judėjimą. And people who stand up to say, no, this is wrong, we don't want this, are being punished in those countries. Ir tose šalyse žmonės, kurie atsistoja ir drąsiai pareiškia savo nuomonę, kad ne, tai yra neteisinga, yra baudžiami. But because of my studies of this topic for these many years, I have an understanding that most people don't have. Bet kiek man teko studijuoti šią temą, aš įsitikinau, kad vis tik dauguma žmonių taip nedaro, jie nepasiduoda. I know the causes of homosexuality, I know the types of homosexuality, I know the specific strategic plan that the homosexual movement uses to take power wherever it goes. Aš žinau homoseksualizmo kilimo ir plitimo priežastis, žinau tipus homoseksualizmo ir žinau jų strategiją ir taktiką. And so last year, right about this time, I decided that I would close down my law practice in California and become a full-time teacher to people around the world who want to learn how to oppose this movement. Ir praeitais metais, beveik šiuo metu, aš nusprendžiau pabaigti savo advokato praktiką ir nutariau tapti mokytoju ir važinėtis po visą pasaulį ir šviesti visuomenę šio klausimu. It would be very easy for me to stay in California and be a lawyer and make a lot of money and just ignore what's happening in the world. Man būtų daug lengviau buvę pasilikti Kalifornijoje, uždirbti labai daug pinigų iš savo advokato darbo ir tiesiog negalvoti apie tai, kas vyksta pasaulyje. But I believe that people who have a special knowledge about something have a duty to be able to impart that knowledge and to use that if it will help to save people and societies. Bet esu įsitikinęs, kad jeigu žmogui yra duota suprasti kas nors giliau ir tvirčiau, tai žmogus turi eiti į pasaulį, skleisti tas idėjas, kad pakeistų pasaulį geresniu. And it's taken me almost a year to complete the process of closing my law office and preparing to come over here to be able to take on this mission of education. Man prireikė beveik metų, kol aš uždariau savo darbą, sutvarkiau visus dokumentus ir kad galėčiau vykti į šitą misiją, į šitą pasaulio dalį. And I've come to the former Soviet countries because I believe that this is the place that has the best chance of being able to stop the homosexual agenda. Ir aš atvykau į posovietinės šalis, nes manau, kad čia yra pati geriausia proga arba galimybė nuo čia pradėti stabdyti homoseksualizmo plitimą. And I started this particular trip about a month ago, and I'll just explain to you some of the things that have happened along the way. Ir aš pradėjau šitą kelionę, turnė po šalis maždaug prieš mėnesį. My wife and I came over by ship, and we went from the U.S. across the Atlantic and stopped in several countries along the way. Ir mudu su žmona plaukėme laivu ir aplankėme keletą šalių pakeliui. Almost every place we went, we found that the homosexual problem has been causing tremendous trouble in every single country that we stopped in. Ir kiekvienoje šalyje, kurioje tik beapsistodavome, aš pamatydavau, kad homoseksualizmo šita problema yra ta pati visose šalyse ir ji tiesiog plinta. We stopped on the island of Bermuda. Mes apsistojame Bermudų salose. And just standing at a bus stop with an old woman from the island. Ir stovėdami autobusų stotyje, kalbėdami matyti su senute aire, she began complaining that the homosexual cruise ships kept trying to come into Bermuda
and that they didn't care what the people wanted. They were trying to force the island to accept the homosexual cruise ships. Jie mums tiesiog papasakojo, kaip tokios komandos atvyksta į Bermudus homoseksualisto komandos ir jie tiesiog grūste grūda tą informaciją apie juos pačius jėga visuomenį. And then we stopped in Ireland. Tada apsistojome Airijoje. And on the streets of Dublin, I met a man who was passing out literature, pro-family literature. Ir Dublino gatvėse sustikome vyriškį, kuris dalijo skrajukės už šeimą skrajukę. And while I was standing there talking to him, two young people came by and began cursing him. Ir kol aš stovėjau ir kalbėjusi su juo, du jaunuoliai priėjo ir pradėjo jį keikti. They said, "You're evil and you're a menace to our society." Ir sakydami, tu esi blogis ir tu esi grėsmė visai visuomeniai. And he told me that they passed a new law in Ireland that makes speaking against homosexuality criminal behavior. Ir man pasakė tas vyriškis, kad Airijoje jau yra išleistas įstatymas, kad tas, kuris kalbės prieš homoseksualizmą, bus baudžiamas. And he said that just the week before, a lesbian had come by and saw him passing out these flyers. Ir toliau pasakojo vyriškis, kad prieš savaitę, kai jis dalijo tas krajukės, pro šalį ėjo lesbietė. And she punched him. Ir net trenkė jam kumščiu į veidą. And then she went and told the police. Tada nuėjusi pasakė policijai, pranešė. And they came and told the man that if he didn't stop passing out those flyers, he would go to jail. Ir tada policija pareiškė, kad jeigu šitas vyriškis ir toliau dalys skrajukės gatvėje, jis bus nuvestas į policijos nuovadą ir baudžiamas už tai. And he said this has happened before. It's happened other times as well. Ir jis pasakė tas vyriškis, kad anksčiau irgi yra buvę tokių atvejų. And he said he just waits a couple of days and then he goes back and does it again. Bet vyriškis nepasiduoda, jis palaukia 2 dienas, kol aprimsta tie žmonės ir vėl išeina į gatvę ir toliau dalies skrajukės. And then we went to England. Toliau mes keliavome į Angliją, plaukėme. And we stayed a few days with some friends there in England. Ir apsistojome pas draugus. And my friend that's there, he runs a Christian organization called the Christian Voice. Ir mano draugas vadovauja tokia organizacija, kuri vadinasi Krikščionio balsas. And he told me that a few months ago he went to protest against the gay pride parade that came into London, and he was arrested and put in jail. Ir jis papasakojo man, kad prieš keletą savaičių jis buvo tiesiog išstojo prieš gėjų ir jis buvo areštuotas, suimtas ir nusiųstas į policijos nuovadą. And then we went from England and we went to Warsaw. Tada iš Anglijos mes leidomės į Varšuvą. And in Warsaw, the government just put out took a position a few weeks ago, and they said that in Poland, it will not be allowed to promote homosexuality to school children. Ir nuvykę į Varšuvą mes sužinojome, kad Varšuvos vyriausybė tiesiog išstojo prieš homoseksualistų judėjimą ir buvo pareiškusi prieš 2 savaitės, kad vyriausybė neleis mokyklose skatinti ir homoseksualizmo ir mokyti apie jį. And so the European Union met and passed a resolution saying that they would punish any country that did not accept homosexuality and teach it in schools. O Europos Sąjunga išleido įstatymą, sakantį, kad tos šalis, kurios mokys prieš homoseksualizmą, bus baudžiamos. And in the news report that came out about the story, they called Poland disgusting. O naujienose Europos Sąjunga sužinojusi apie Varšuvos, apie Lenkijos nutartį išstoti prieš homoseksualizmą, taip pavadino, Lenkai yra tiesiog pasibaisėtini. And then just a couple of days ago, the country of Croatia also said
that it would not allow the promotion of homosexuality to school children. Ir prieš keletą dienų ar savaičių Kroatija taip pat išstojo ir pasakė, kad mokyklose vaikai nebus mokomi homoseksualizmo. And there was another attack on Croatia by these same leftists of the European Union. Taigi Europos Sąjungoje vėlgi pastebėjo Kroatiją ir taip pat juos kritikavo. About a month or 6 weeks ago, it must have been almost 2 months ago now, wasn't it, that I was here. It was 2 months ago I was here in Lithuania. Aš lankiausi Lietuvoje prieš 2 mėnesius. And I was invited to speak at the police academy in Kaunas. Mane buvo pakvietusi policijos akademiją kalbėti. And when I was speaking, a homosexual activist from VDU came to my lecture and tried to stop me. Ir kai aš kalbėjau, Vytauto Didžiojo universiteto lektorius, dėstytojas, salėje trukdė man kalbėti ir norėjo tiesiog sužlugdyti paskaitą. He stood up in the middle of my lecture and he pointed at me and he said, "You're a criminal." Viduryje paskaitos mano atsistojo, parodė į mane pirštu ir pasakė, jūs esate nusikaltėlis. He said, "You're inciting hatred against homosexuals and I'm going to have you arrested." Ir pareiškė, kad aš tiesiog kurstau neapykantą homoseksualistams ir jis mane suims. And I ignored him and I gave the rest of my speech. Aš nekreipiau dėmesį ir toliau kalbėjau. And the next day I got a call from the police department. Ir kitą dieną man paskambino iš policijos nuovados. And they said that he had filed a complaint of discrimination. Ir man pasakė, pranešė, kad vienas pilietis skundėsi dėl diskriminacijos. And I was told by my friends that I didn't have to go because it was just a phone call and not a letter from the police. Mano draugai atkalbinėjo mane eiti į policijos nuovadą, nes policija man neatsiuntė raštiško kvietimo, tik paskambino. But I knew that it was important to go because I could teach the police how to deal with this problem in the future. Bet aš žinojau, kad man reikia ten eiti, nes man buvo gera proga pamokyti policininkus arba policiją, kaip reaguoti į tokias situacijas. So I spent that afternoon at the police station, and in my statement I gave a very clear explanation for the police about how to treat this type of problem. Ir aš visą popietę praleidau policijos nuovadoje ir parašiau laišką, paaiškinimą, kaip jie turėtų elgtis tokiais atvejais, kai bus tokie išpuoliai. Now you can see, I know how to defend myself. Matote, aš moku save apsiginti ir žinau. And I have credentials that most people don't have. Ir aš turiu tokių kvalifikacijų kredencialų, kokių kiti žmonės neturi. And so I'm not easily intimidated. Matote, manęs taip lengva niekas negali bauginti. But think if it had been someone else who had received this complaint. Bet įsivaizduokite, kaip kitas pasielgtų mano vietoje. Jeigu juo skųstųsi kas nors. What we are faced with, and all these examples that I'm telling you. Matote, su kuo mes susidurime tuose pavyzdžiuose, kuriuos aš jums pateikiau. What they are revealing is a movement of fascism. Matome aiškiai, kad atsiveria toks fašistinis judėjimas. This is not democracy. Tai jokia ne demokratija. This is fascism. Tai yra fašizmas. And if you do not begin to stand up and to stop this agenda, jeigu jūs neatsistosite tvirtai ir nesustabdysite jų tikslų, then in a very short period of time, tada labai greitai your government and your colleges and your media will come under the control of homosexual political activists. Jūsų vyriausybė, jūsų žiniasklaida, jūsų universitetus, kolegijas pradės valdyti šitie homoseksualistų aktyvistai. And you will be forbidden from speaking against this movement. Ir jums bus uždrausta kalbėti prieš juos. And they will train your children to be homosexuals in the schools. Ir mokyklose jie parengs jūsų vaikus
kaip tapti homoseksualistais. They started, the homosexual movement in America started in the 1940s. 1940 metais Amerikoje prasidėjo homoseksualistų judėjimas. And it took them 40 or 50 years to be able to learn how to defeat all of their opponents. Ir jiems prireikė apie 40-50 metų, kol jie išmoko, kaip įveikti savo oponentus. But now they have perfected their system. Bet dabar jie ištobulino savo sistemą labai gerai. And they're taking that perfected system and they're bringing it into other countries. Ir tą ištobulintą sistemą jie toliau skleidžia po kitas šalis. And they are accomplishing their goal of control in just a few years. Ir per keletą pastarųjų metų jie jau kaip ir baigia įgyvendinti savosius tikslus. Even right now, your country is being transformed. Netgi dabar, šią minutę, jūsų šalis keičiasi. Especially the young people, if you talk to the teenagers from the ages of 12 to 17 or 18 years old. Ypač jaunimo tarpe, kada mes kalbame su jaunuoliais nuo 12 metų iki 18. Their minds are already being indoctrinated with gay propaganda through American movies. Jų protuose jau yra įskiepytos kitos idėjos per Amerikos Holivudo filmus. And through some of the media that has already become pro-gay. Ir kai kurios žiniasklaidos dėka jie tampa jau, jie palaiko gėjus. Now, I'm going to just give you a very, very brief outline of how this movement operates, and so that you can have a little bit of an understanding of what to look out for. Labai trumpai aš jums pateiksiu planą, kaip šitas judėjimas tiesiog yra suorganizuotas. I can't go into very much detail. I do a whole 6-hour seminar on this, so I'm only going to give you the very most basic outline. Aš jums tik tais tokias pagrindinės gairės nubrėšiu. Galiu vesti seminarą 6 valandų, bet nėra tam laiko dabar. And over the next week, I'll be speaking and giving more parts of it. You're welcome to come to any of my events that we hold. Bet kitomis dienomis aš plačiau kalbėsiu šią temą ir todėl aš kviečiu ateiti rytoj 6 valandą, o trečiadienį. Tomorrow will be the next opportunity. Rytoj 6 valandą, kas norite, gali ateiti čia paklausyti. And I'll go in specific detail. Ir aš tada detaliau kalbėsiu. And anyone that you know that needs to hear this, you need to bring them. Ir jeigu jūs žinote žmonių, kuriems tikrai reikalinga šita žinia, šitos žinios, malonėkite atsivesti juos. And I'm telling you, this is very, very serious. Aš jums sakau, tai labai ir labai rimta. No one is going to be able to stop this except the people who have a chance to hear some of the things that I'm talking about. Niekas kitas negalės arba nebus pajėgus sustabdyti to, tik tais tie, kurie girdės šitą mokymą, nes pateiksiu daug žinių. This is a very sophisticated strategy, but they always follow the strategy the same way. Jų strategija yra nepaprastai įmantri, tobulai išdirbta. Number one, they always begin to teach that homosexuality is something that people are born with and that they cannot change. Pirma, nuo ko jie pradeda? Jie pradeda kalbėti taip, kad homoseksualizmas yra įgimtas dalykas ir jo neįmanoma pakeisti arba jo atsikratyti. It's not true, and I have lots of proof that it's not. Tai yra netiesa, aš turiu labai daug įrodymų, kad tai netiesa. Number two, they begin teaching about the idea, the concept called homophobia. Antra, jie tada pradeda mokyti ir skleisti idėją tokio žodžio pagalba kaip homofobija. Which is, it's not a scientific term, it's a political term. Tai ne mokslinis terminas, tai yra politinis terminas. It's designed to declare all disapproval of homosexuality to be a mental illness. Ir jie taip įmantriai panaudojo šitą žodį, kad žmogus supranta to žodžio pagalba, kad tai yra psichinė liga. And then they begin to teach that homophobia is the same as racism.
Ir tada jie pradeda mokyti, kad homofobija yra tas pats, kas rasizmas. And they begin to use all of the mechanisms that have been created over the years to prevent racism. They begin to use them to prevent opposition to homosexuality. Ir tada jie panaudoja visą tą mechanizmą, kuris buvo nukreiptas kaip užkirsti kelią rasizmui. Ir tokiu būdu jie nori užkirsti kelią ir pasipriešinimui homoseksualizmui. And then they begin using those techniques to make everyone who disagrees with them look as if they're some type of a racist. Ir tada jie taip įmantriai viską įvelka į tokį mechanizmą įmantro ir duoda suprasti, kad visi, kurie priešinasi jiems, gali būti pavadinti rasistais. And this happens mostly in the media and in the colleges and through the popular culture. Ir tai vyksta pirmiausia, tai yra paskleidžiama šitos idėjos per žiniasklaidą, per universitetus ir šiaip kultūrinis renginius. At the very same time that they're promoting this schedule of propaganda. Ir tuo pačiu jie pateikia tokią propagandos dienotvarkę. They're also working on a legal strategy. Legal strategy. Jie taip pat dirba tiesiog legaliai. And they always begin with an anti-discrimination policy that protects sexual orientation. Ir tada jie visada pradeda antitokią diskriminacinę politiką, kuri gina arba išstoja prieš tikriausiai seksualinę orientaciją. And that legal strategy always begins protecting people's jobs and housing from discrimination. They protect homosexuals from being discriminated in employment and in housing. Ir jie tiesiog gina homoseksualistus, kad jie nebūtų diskriminuojami darbe ir šiaip gyvenamojoje vietoje. Because that is the area where the most people will agree there shouldn't be discrimination. Nes tai yra tokia sritis, kur jie daugiausiai būna darbe, namuose, kur žmonės dažniausiai būna diskriminuojami. But immediately they will use that law to put homosexual teachers into the high schools and the Ir tokiu pačiu pagrindu jie tada įdiegia homoseksualistus mokytojus aukštosiuose mokyklose. Because what is most important to them is to reach the children. Nes svarbiausia jiems yra pasiekti vaikus. And they want to, first and foremost, they want to change all the thinking of the children to make them pro-gay. Ir pirmiausia, pats didžiausias jų tikslas yra įdiegti į vaikų protus tokias mintis, kurios palaikytų gėjus. But they also want to make them homosexual if they can. Ir jeigu jie gali, taip pat nori pasiekti, juos padaryti homoseksualistais, tuos vaikus. But this anti-discrimination law is just the foundation for many other laws that will come. Bet tas antidiskriminacinis įstatymas padengia kitus tuos įstatymus, kurie išeis. And they will build upon that foundation, and they will introduce laws to grant homosexual marriage, and they will introduce laws to call opposition to their agenda a hate crime. Ir tokiu pagrindu jie sukuria homoseksualistų šeimas. Homosexual marriage and hate crimes laws. Hate crimes, so that opposition to homosexuality is then treated as a crime. Ir duoda suprasti, kad pasipriešinimas homoseksualistui yra tolygus nusikaltimui. The first country to do this was Sweden. Ir pirmoji šalis, kuri šitai pasielgė, buvo Švedija. In 2004, a pastor was arrested for preaching from his pulpit from the book of Romans about homosexuality. 2004 metais pastorius buvo suimtas vien dėl to, kad savo bažnyčioje jis sakė pamokslą iš laiško romiečiams apie homoseksualizmą. He was sentenced to a month in jail. Ir mėnesių jis buvo pasodintas į kalėjimą. For simply teaching from the Bible about what the Bible says about homosexuality.
vien už tą mokymą iš Biblijos, kas Biblijoje yra kalbama apie homoseksualizmą. He fought against that all the way to the Swedish Supreme Court, to the highest court of Sweden. Ir jo byla nuėjo į aukščiausią Švedijos teismą. And he won when he got to that level. Ir kai jo byla atsidūrė ten, jis laimėjo bylą. But the whole time that he was fighting it, the Swedish homosexual movement was arguing that he should go to jail for at least 2 years. Bet visą laiką, visą tą mėnesį, kol jis kovojo už savo teisės, Švedijos homoseksualistai viską darė, kad jis būtų pasodintas 2 metams į kalėjimą. So, and I have other stories I can tell you about things that happened in other countries, but I don't have time. Neturiu laiko, galėčiau jums pateikti labai daugiau faktų šio klausimu. Now, while the propaganda campaign is going and the legal campaign is going, there's also a political campaign. Kol propagandos kampanija vyksta, ta legaliojo teisminė propaganda vyksta, taip pat yra ir politinė propaganda. And they begin working in the political parties to take power into their own hands. Ir homoseksualistų aktyvistai pradeda jau dirbti politinėse partijose, norėdami paimti valdžią į savo rankas. And wherever they manage to get some power, they always will bring more and more of their activists in to work with them, wherever they are. Ir jeigu jie atranda tokią terpę, kur jie gali įsispraust, jie visada atsives dar daugiau aktyvistų. And at the same time that this strategy is happening, they're also doing this in the business world. Ir kol jie darbuojasi politinėje srityje, jie skverbiasi ir į verslo pasaulį. And what they will do in both of these places is they will try to get one of their activists into the position that does the hiring. Ką jie nori daryti verslo srityje, jie nori vieną savo aktyvistų prastumti į aukščiausią tą lygį, tikriausiai, kur yra paveldas, kam priklauso paveldas. This person usually is not openly homosexual at first. Pirmiausia, šitas asmuo yra nežinomas homoseksualistas, slaptas. Usually they will hide at the beginning so no one knows that they're homosexual. Paprastai jie slepia, kad esas homoseksualistai. But after they're in that strategic post, they begin to use that to bring all their activities inside the organization. Bet jau kartą atsidūrė toje strateginėje srityje arba poste, jie viską daro, kad pritrauktų į tą vietą kuo daugiau aktyvistų, homoseksualistų. And they're very clever. They don't try to put open homosexuals in the seats of power at the beginning. Jie yra labai gudrus. Jie niekada nepastatys į postą savo žmogaus, kurį visi žino, kad tai yra homoseksualistas. They put them in the positions of assistants and clerks. Homoseksualistai paprastai užima raštvedžių, klerkų arba padėjėjų postus. So that they can control things without anyone seeing that they're doing it. Kad jie galėtų kontroliuoti dalykus taip slaptai ir niekas nepamato, ką jie daro. If you know anyone that works in the European Union, in the European Parliament, ask them the question. Jeigu pažįstate žmonių dirbančių Europos parlamente, užduokite jiems klausimą. How many homosexuals are working as aides to the politicians? Kiek homoseksualistų dirba kaip padėjėjai politikams? And they will tell you that they are everywhere throughout the parliament. Even the conservative legislators have homosexual aides. Ir jie jums pasakys, kad homoseksualistai yra užtvindę visą parlamentą. Netgi tie konservatoriai, kurie yra patys konservatyškiausi, ir ten jų yra. And in the business world, once they've gotten their person inside of a corporation, ir verslo srityje, jau jeigu savo korporacijoje jie atveda, įtraukia homoseksualistą, then they will keep hiring other gay activists to come into the company. Ir jų strategija yra tokia, kad jie samdo kuo daugiau ir daugiau homoseksualistų aktyvistų
kad užimtų postus toje korporacijoje. And when they have enough people in strategic places to take control, Ir kai jie pritraukia pakankamai žmonių šitoje strateginėje vietoje kokia nors, they then come out of the closet tada jie išeina iš savo slaptavietės. and they form a gay and lesbian employee group. Ir tada jie sukuria gėjų ir lesbiečių darbuotojų grupę arba klubą įkuria. And then they begin using all of the assets of the corporation for their own agenda. Ir tada jie pradeda naudoti visą korporacijos turtą saviems tikslams. And they'll begin giving themselves more and more privileges inside the company. Ir viduje kompanijos jie savo priskiria arba suteikia vis daugiau ir daugiau privilegijų, daugiau negu kitiems. And then they start using the other assets like the advertising budget. They will start using the advertising to put subtle messages into the advertising that favor their position. Ir tada jie dar daugiau korporacijos turtų panaudoja reklamai, kad kuo daugiau galėtų jie reklamuoti save. And then the charitable giving of the organization will start to be given to gay and lesbian organizations in the community. Ir tada labdaringoje organizacijoje, toje visuomenėje, pradeda dovanoti gėjų ir lesbiečių klubams. And after they have been going for a while in a country, they begin to coordinate all their activists in all these different areas. Ir tada jie visoje šalyje pradeda koordinuoti visus tuos gėjų aktyvistus. Apima. Vienas centras atsirado. And so this is an example of what will happen. Tai yra pavyzdys, kas atsitiks. The gay and lesbian people working in the political arena Gėjų ir lesbiečių žmonės dirbantis politinėje srityje will work to get money given to a homosexuals to form a gay and lesbian community center. dirbs taip, kad jie panaudotų tos pinigus gėjų ir lesbiečių centrams arba klubams toje bendruomenėje. And they will put the gay and lesbian community center near the high school. Ir atsitiks taip, kad jie gėjų ir lesbiečių tą centrą būtinai įsteigs netoli kokios vidurinės mokyklos ar aukštosios. And the gay and lesbian activists in the high school will begin having the children from the school go to the gay and lesbian community center. Ir atsitiks taip, kad iš to centro, mokyklos centro, imkime, ar tai bus kolegija, ar universitetas, ar vidurinė mokykla, ir gimnazija, mokiniai pradės lankyti jų centrą, gėjų ir lesbiečių centrą. And then the gay and lesbian activists inside the corporation Ir tada gėjų ir lesbiečių agitatoriai viduje tos korporacijos will start giving grants to the gay and lesbian community center to take it and to help it grow even more. Suteiks įvairiausių apdovanojimų, dovanų, pinigų duos gėjų ir lesbiečių centrams bendruomenėje. And most of the people in the community will not know that anything has happened. Ir dauguma visuomenės žmonių, tos bendruomenės žmonių net nenutuoks, kas vyksta tarp jų. And so, how is anyone going to oppose this kind of devious organization? Tai kas atsistos ir pasipriešins tokiai iškrypusiai organizacijai? You have to stop it at the beginning. Jums būtina sustabdyti šitą judėjimą pačioje pradžioje. Yes. And you have to, at the beginning, you have to stand up and say, homosexuality is wrong. Ir pačioje pradžioje jūs turite drąsiai atsistoti ir pareikšti, kad homoseksualizmas yra neteisingas dalykas, tai yra blogis. If you try to be politically correct and to think that you're going to stop the homosexual agenda by saying that, oh, we're not against homosexuality, we just don't want this thing. Jeigu jūs stengsitės būti politiškai korektiški žmonės ir sakysite, na, negerai, kad tas homoseksualizmas čia taip plinta, bet you will lose. Pralaimėsite. You will only be able to stop them Įmanomas juos sustabdyti tik tada, if right from the very beginning jeigu pačioje pradžioje
you establish the position that homosexuality is wrong and must not be accepted by our society. Jeigu pačioje pradžioje jūs atsistosite ir pareikšite, kad homoseksualizmas yra neteisingas dalykas ir jūs turite tiesiog visuomenėje jį nutraukti, užbaigti. And if you're not able to do that, Jeigu jūs nesugebėsite to padaryti, then the anti-discrimination policy is almost certain to be passed. Tada antidiskriminacinė ta tokia politika iš tikrųjų įvyks čia, atsiras. And after that, you will not be able to discriminate against homosexuality. Ir po to jau nebeįmanoma bus išstoti prieš homoseksualizmą. So before they get to that place, you have to be able to stand up and say, discrimination against homosexuality is not only good, it is necessary. Ir kol visą tai neįvyko, jūs turite atsistoti ir pasakyti, kad diskriminacija homoseksualizmui yra ne tik neteisingas dalykas, bet tai yra būtinas dalykas. And we can separate the people from their behavior. Mes galime atskirti žmonės nuo jų elgsenos. I'm not against people who define themselves as homosexuals. Aš tikrai nenusiteikęs prieš tos žmonės, kurie apibūdina save esą homoseksualistai. And I respect them as human beings. Ir kaip žmonės aš juos gerbiu. But I do not respect what they do. Bet aš negerbiu jų dėl to, ką jie daro. And I will not let them get privileges in society based on the definition that they're homosexual. Ir aš tikrai nesutiksiu, kad jie gautų privilegijų visuomenėje vien dėl to, kad jie yra homoseksualistai. And if you're not willing to do that, ir jeigu jūs to nenorite padaryti, then you might as well just go and take your children and bring them right down to the gay organization and hand them over, because that's what's going to happen eventually. Tada ko čia laukti? Iš karto paimkite savo vaikelius už rankučių ir nuveskite prie gėjų durų. So, nes tai vyks. I've gone a little over time on my very brief outline. Taigi šiek tiek peržengiau laiko ribas, trumpai apibrėždamas, ką norėjau pasakyti. If you come back tomorrow night, I'll go into much more specific detail. Jeigu jūs rytoj ateisite, aš detaliau pradėsiu jums pasakoti. From 6 until 8. Nuo 6 valandos rytoj iki 8 valandos. Esate maloniai kviečiami. Yes, and I'll take some questions now, but I would suggest also that when you come back tomorrow night, bring something to write with. To write with. Aš siūlyčiau jums, jeigu jūs rytoj atvyksite, atsinešti pieštuką, popieriaus, kad galėtumėte užsirašyti. I'm going to give you documentation. Aš jums pateiksiu dokumentus. And I'm going to give you websites to go to. Ir tinklalapius, kur jūs galėtumėte įeiti ir paskaityti. So that you'll be able to, I'll be able to back up what I've told you. Aš tada jums plačiau papasakosiu, ką aš jau kalbėjau šiandien. And you'll be able to learn more about this on your own time from other sources. O iš kitos pusės jūs savo laiku galėsite daugiau informacijos gauti namuose. And so for about 20 minutes now, I can take any questions that you might have. Galbūt jūs turite klausimų. 20 minučių. Aš norėčiau paklausti, kaip jie įsivaizduoja ateitį to viso reikalo? Nes jie vaikų tai neturi, o mes vaikų turim. Ir vis tiek, jie bus pensininkai, seni, jiem jau gal ten nebesinorės to sekso. Ir kaip jie įsivaizduoja savo ateitį, ką jie tą daro? Ta prasme, koks tikslas. Nes dabar, aišku, smagu tas yra jiem. Daryti, bet kokia ateitis, sakykim, po 50 metų. When they're young, they have sex between one another, that's fine. But how do they visualize the future after 40 years, 50 years when they are old? So what is waiting? So we have families, we've got children, but we can't have families. It's a very good question. How do homosexuals perceive their future? Tai labai geras klausimas, kaip homoseksualistai įsivaizduoja arba suvokia savo ateitį. And as you might imagine, there's a tremendous amount of self-deception in this lifestyle. Kaip jūs jau pastebėjote, kad mūsų gyvenimo stiliuje yra nepaprastai daug apgavikiškos, tokios mes patys save apsigauname. And I think that for many homosexuals, they avoid that question with drugs and alcohol and other types of escapist behavior.
Ir aš manau, kad daugelis homoseksualistų tiesiog vengia užduoti savo klausimą, būtent šitokį, kas manęs laukia toliau, kai aš pasensiu. Ir jie vartoja narkotikus, ką ten dar, alkoholį. When I was on the ship coming over here, Kai aš laivu vykau į šitą pasaulio dalį iš Kalifornijos, my wife and I made friends with the comedian who was on the ship, who lives in Greenwich Village, a homosexual center in New York. Ir mes su žmona susipažinome su vienu komediantu, kuris New Yorko kažkokiame rajone gyvena, kur labai daug homoseksualistų gyvena. And he said that he had to be a comedian on a cruise ship for homosexuals on one cruise. Cruise. Yeah, on a cruise. He was the comedian on a gay cruise ship. Once. Ir jis pasakojo, kaip jis turėjo vaidinti kaip komediantas, taip, šitame laive, kruize, kuriuo keliavo gėjai, homoseksualistai. And he said that most of the people on the cruise ship were older. Ir jis pasakė, kad dauguma tų homoseksualistų laive buvo vyresnio amžiaus. And he said they were the most miserable people that he'd ever seen in his life. Ir jis konstatavo, kad tai buvo patys liūdniausi, labiausiai prislėgti žmonės, kokius jis tik gyvenime buvo kada matęs. And he said a very large percentage of them seemed almost suicidally depressed. Ir dauguma, didelis procentas ten buvusių tų homoseksualistų tame laive jau buvo ant savižudybės ribos, bent jau atrodė jie tokie. So I think they try to avoid thinking about the future, but then when they get old, they can't, and obviously they're miserable. Manau, kad šiuo metu, kai jie jauni, jie stengiasi tiesiog nustumti tą mintį į šalį, bet kai jie sensta, depresija ateina. Another question. Ar daugiau klausimų turite? Galėtų pavardinti keletą tokių visuotinių organizacijų žinomų, kurios jau tenai pasiekė tokius pavyzdžius, kaip sakė, kad valdžioje sėdi vien tik gėjai ir įtraukia naujus narius. Organizacijas. Jo, kurios yra ten garsis viso pasaulyje. Already taken power. Yes, the majority of homosexuals are in those organizations. Pasaulyje, ne? Taip, tokios verslo. Or in trade, operations. Well, in the corporate world, one corporation is Ford Motor Company. Ford. Viena iš tokių organizacijų yra Fordo kompanija. And right now in the U.S. there's a huge boycott against Ford by the Christians and the pro-family people. Ir dabar Amerikoje kaip tik yra toks boikotas Fordo kompanijoje, nebeperka niekas automobilių, tos šeimos, kurios tiesiog saugo šeimą. And Ford has begun losing billions of dollars. Ir Fordo kompanija praranda dabar milijardus dolerių. But they won't stop promoting homosexuality. Bet vis vien jie neatsisakys skatinę homoseksualizmo. Just the other day, they gave another $10,000 to a homosexual organization. Visai neseniai jie davė dovanai 10,000. Another 10,000. It's not very much, but they Nedidelė give a suma, lot. bet vis vien $10,000 davė gėjų organizacijai. Another organization in the United States is called the National Education Association. Kita organizacija Jungtinėse valstijose yra nacionalinė švietimo organizacija. This is the biggest labor union of teachers, high school teachers. Ir šita organizacija apima leiboristų partijos ar sąjungos dėstytojus, kurie dėsto aukštosiose mokyklose. Profsąjunga. Profsąjunga. Labor. Atsiprašau, profsąjungų organizacija, į kurią įeina daug aukštųjų mokyklų dėstytojų. And there are now so many homosexuals inside the National Education Association. Ir toje asociacijoje yra nepaprastai daug homoseksualistų. They completely control the political agenda of the organization. Ir jie visiškai kontroliuoja šitą politinę eigą organizacijos. And all the homosexual teachers that are part of that organization form a separate organization. Ir tie mokytojai
who are homosexuals. They have a separate organization that has come out from the NEA, and it's called the Gay Lesbians. Ir tie profsąjungų nariai, kurie yra šitoje asociacijoje, jie įkūrė kitą šalia esančią organizaciją, gėjų ir lesbiečių. Gay, Lesbian, Straight Education Network. Gėjų ir lesbiečių švietimo tinklalapis. And what they did, starting about 10 years ago, they started creating homosexual student clubs in the high schools. Ir ką jie padarė prieš dešimtmetį, aukštosiose mokyklose jie pradėjo įkurti lesbiečių ir gėjų klubus. And they're now working inside the high schools, teaching the homosexual students how to be political activists inside the schools. Ir ką jie daro dabar, per tos klubus aukštosiose mokyklose jie ruošia, parengia homoseksualistus aktyvistus, tiesiog kaip būti aktyviais būtent toje mokykloje aukštojoje. There are now more than 1,500 homosexual student clubs in U.S. high schools. Amerikos aukštosiose mokyklose šiuo metu yra daugiau negu 1500 gėjų lesbiečių klubų. And let me tell you how bad it is. Leiskite man pasakyti, koks blogis. In Massachusetts, which is probably the worst homosexual controlled state in the United States. Massachusettso valstija yra labiausiai kontroliuojama homoseksualistų. A group of parents went to the high school to protest against homosexuality in the school. Taigi grupė tėvų nuėjo į vidurinę mokyklą protestuoti, kodėl yra mokoma homoseksualizmo ten. 200 high school students came out from the school and began cursing at them and throwing food on them. 200 jaunuolių išėjo prieš tos tėvus, ir juos keikė ir mėtė maistą. And the teachers stood and watched them do it without interfering. Mokytojai stovėjo nuošalėje ir stebėjo visą tą vaizdą ir netrukdė. It has become a time of barbarism. Jau atėjo kaip barbarų laikai. So, and this is your future if you allow them to start to take power. Jeigu jūs leisite jiems užimti valdžią arba paimti valdžią, tokia jūsų ateitis. It must be 12 years ago, I went to a small high school. Maždaug prieš 12 metų aš nuėjau į tokį nedidelę vidurinę mokyklą. And it was during a political campaign when I was the spokesman for a political initiative. Aš buvau kaip kalbėtojas, speakeris, kažkokia tai politinė tema. And the students were extremely rude and disrespectful. Ir mokiniai toje mokykloje buvo nepaprastai šiurkštūs, grubus ir labai nepagarbiai elgėsi. And as I left that school and was walking across the parking lot, ir kai aš išėjau iš mokyklos ir ėjau į automobilių stovėjimo aikštelę, several of the students were in the windows throwing things at me from the window up on the second floor of the building. Keletą mokinių iš antrojo aukšto mėtė į mane daiktus. So, I have personal experience of receiving that type of abuse also. Taigi, asmeniškai man irgi šis tas teko. And the next question. Dar klausimą. There's a lady right there. Poniai duosime klausimą. Iš tiesų labai neramu dėl to, kas buvo pasakyta apie Europos parlamentą. So I'm so much worried about what you said about the European. Įdomu būtų sužinoti, ar tiek daug homoseksualistų yra pačiam parlamente, kurie renkasi tos pavaduotojus savo, ar tai yra visiškai nevaldomas procesas. Ar nėra parlamente tokių galingų jėgų, kurie galėtų kažkaip tą valdyti, tą tvarkyti ir panašiai? Ar nebūtų galima organizuoti panašių renginių, kuriame mes šiandien dalyvaujame pagaliau pačiame parlamente, jeigu iš tikrųjų yra tokia situacija?
Nes jeigu mes esame ES nariai, tai iš tiesų yra taip neramu. Jeigu tai bus įteisinta įstatymiškai, tai atsiprašau, tai kas tada laukia tos visos Europos ir Lietuvos joje? Excellent. Geras ir klausimas. First response is that I was at the World Congress of Families in Warsaw, and there were many pro-family EU members there. Kai aš buvau Varšuvoje šitame šeimų kongrese, They started in the United States. Homosexuality was absolutely illegal. kai jie pradėjo tą savo darbą Jungtinėse valstijose, homoseksualizmas buvo visiškai nelegalus dalykas. They didn't even try to promote the idea that homosexuality is good and normal. Jie netgi nesistengė tiesiog paskleisti tos idėjos, kad homoseksualizmas geras ar blogas. So what did they do? Ką jie darė? They spent 20 years working to corrupt heterosexual people's morality. Jie All of those secret subgroups were working for 20 years to make everyone else think about sex differently than their parents had. ir They began teaching the idea that sexual freedom should be an important social value. Ir pirmiausia, jie pradėjo brūkti tokią mintį, kad seksualinė laisvė yra kaip vertybė. And then they began promoting things in society that would help to produce that effect. Ir tada visuomenėje pradėjo jie infiltruoti tokius dalykus, kurie buvo efektyvūs. Pornography, Pornografija, contraception on demand, kontracepcinės priemonės and then abortion. ir abortai. Now, people hold different positions about contraception, but there's no question that the only reason that it exists on demand is for people to engage in fornication. Žmonės neturi nieko, kai kurie žmonės turi įvairių nuomonę apie kontracepcinės priemonės, bet The only reason that contraception exists on demand is so that people can engage in fornication without consequences, or so they think. Bet kontracepcinės priemonės, matote, yra tam, kad žmonės galėtų sanguliauti. And then abortion Abortai was promoted as a way for especially women not to have to give up their life of sexual freedom and go back to a family. Abortai buvo be abejo lietė moteris, kad jos turėtų seksualinę laisvę ir kad nesugrįžtų į šeimą. And 20 years after they began pushing all of these things in the United States, they were widely accepted everywhere. Ir per 20 metų sunkaus darbo, 20 metų Jungtinėse valstijose, juos pradėjo priimti visur. And it was only then that the homosexuals began to come out of the closet and to be open about their political goals. Ir tik tada pasirodė homoseksualistai iš savo slaptavietės išlindo, kad galėtų įvykdyti savo planus. And by that time, there were so many men who were addicted to pornography. Iki to laiko buvo nepaprastai daug vyrų, kurie buvo pripratę įjungę į pornografiją. And there were so many women that had killed their unborn babies. Ir tiek daug buvo moterų, kurios buvo žudikės negimusių savo vaikų. And there are so many people that had abandoned the idea that sex belongs inside marriage. Ir There were so many people that had abandoned marriage as the only place for sexual behavior. Ir atsirado nepaprastai daug žmonių, kurie neteko tos savos nuostatos tokios tvirtos, kad lytiniai santykiai priklauso tik šeimos viduje. That everyone was afraid to be against acceptance of homosexuality for fear of being called a hypocrite. Taigi visi bijojo išstoti prieš homoseksualizmą, kad jų neapšauktų veidmainiais. And so that's dedication. That was 20 years. Taigi buvo 20 metų darbo So rezultatas. that's why I'm saying, don't believe that you can stop them by being clever.
Todėl aš